Donatai? Evaldas. What the fuck? Šitą būtinai įdėkit. Aš pasiemu paprasčiausias medžiagas ir iš jų išrandu, vat, Žygimantas stovi su Power Armor'o kostiumu, Varhanė. Sveiki, Žygimantas. Žygimantas. Aš šiandien sakau, duokit ir būtinai šitą įdėkit į visą podcastą. Aš šiandien su tiek vaikų prabuvau. Man tiesiog sukas jau tą galvą. Kažkaip kai paišai, tu norisi greičiau pabaigti, bet kai įsigilini, ten gali... Nu ir maždaug su paišymu... Reikėjo. Negalėjau susilaikyti, žinai. Prieš prasidedant naujam, kur labiausiai skauda podcast'o epizodui, labiausiai norėčiau padėkoti Tomas Vaitkūnas Onyx Tattoo studijai ir jos įkūrėjui Tomui už šią šiltą vietelę, kurioje mes galime filmuoti savo podcast'o. O jums gero žiūrėjimo. 1, 2, 3. Labas vakaras, mėlėjai. Sveiki, sugrįžę. Iš pradžių noriu padėkoti mūsų nuostabiam operatoriui, kuris tušiais nešaudo, tai yra Kulka. Ačiū tau. Žodžiu, šiandien paklausiau mūsų pašnekovo, kaip jį būtų galima pristatyti. Tai jis sakė, Evaldas daro tatuškės. Žodžiu, bet tai yra daugiau. Mes turim šiandien svečiuose Evaldą Gulbiną. Jis yra pripažintas menininkas, turėjęs ne vieną parodą įvairiuose pasaulio šalyse, baigęs ne vieną menų mokyklą ir turi ilgą kelią nuėjęs, kurį mums ir papasakos. Ir šiandien taip pat man padeda Algimantas Seras Algimantas Žadeikis. Ačiū. Sveiki, gyvi bičiuliai. Evaldai, vienas malonumas. Žydrūnai, vienas malonumas. Labas. Gerai, Evaldai, tai ką, paprašysiu, net nežinau, nuo ko pradėti, čia pas tave tiek daug visko. Pradėk nuo pradžios. Tai aš pradėjau darželį piešti, nežinau, man buvo 7 metai kažkur ar 6, aš ten kažką pradėjau piešti darželį pilis ten su pieštukais ir kažkaip pastebėjo mane ir pradėjo vesti tos užsiėmimus. Ir maždaug, jo, aš ten piešdavau ir taip, ir vėliau į dailės mokyklą leido ir aš tada pradėjau skeitinti su skeitu ir toliau tada dailės mokyklą. Aš Evaldai tiesiog, kiek aš žinau, nes tu turi Wikipedijos netgi page'ą, Čiurlionio mokyklą baigė. Jo, Čiurlionio. Kiek metų baigė Čiurlionio? Aš 2 metus. 2 metus. Ir išvažiavau į Angliją. Tai buvo to vyresnėjų metai mokslo, kada atėjai į Čiurlionką, ar buvai mažas ir kada į Angliją išvažiavai? Ne, vyresnėjai. Nes aš iš pradžių iš Kėdainio šiaip, gimiau Kėdainiuose, tada ten eidavau į Kėdainių dailės mokyklą ir tada ją pabaigęs, ten metai buvo pertrauka ir tada į Čiurlionio. Maždaug gal 2 metai pertrauka ar 3, nepamenu. Okay. Ir tada išvažiavau. Staigus toksai išvažiavimas. Nu jo, ten pastudijavau ir maždaug tada kažkaip į tą Angliją ir tenais toliau studijavau. Algimantai, čia toks autobikas. Kai tu čia esi, aš visą laiką kažko turiu atpilinėti. Čia, kas žiūrėsit šitą podcastą, tai žinokit, kad šiandien yra užgavėnės pas mus. Ir aš sužinojau tik tais einant į vakarą ir užsisakiau blynų, mėlynų, tai dabar, kai praeitą kartą atpilinėjau. Jeigu aš galiu dar ir pasakyti, jisai mūsų visų paklausė mandagiai ir mes norėtume palesti irgi kažką. Mes galvom apie kepstą arba kažką, jisai sako, yra tik blynų. Užgavėnės. Tai va, tai praeitą kartą su tavimi eklėtus atpilinėjau šiandien blynų, tai jeigu apsiremsiu nepylint. Aš per nebedalyvausiu su tavim su maistu. Gerai, tai toliau kalbu, jo. Tai jo, aš tada į Čiurlionio mokyklą, aš tada išvariau, nu, visą laiką skeitinau, tai visą laiką būdavo street artas ir tos rampos išpaišytos ir panašiai. Ir... O galima apie sorry, kad pertraukom, galima apie street artą, man atrodo labai daug jaunų žmonių, ką aš mokau, labai svarbus street artas. Tai
Ir man atrodo, kaip ir mes norėjom nuo savo laikų, mums tiek pat metų. Jo. Tau yra Visi vienmečiai. 33, man 32 yra. Ir tas artas visą laiką ir buvo mano viduje, aš visą laiką irgi kovojau, draskiau su to, žinai, čia didelė mano dalis buvo. Kiek tu buvai profesionalus šitam dalykį? Ar varydavai ant traukinių jau piešti? Aš iš vis nepiešdavau. Nedarydavau. Ką darydavau, tai mokyklose tenais live drawing, iš realybės paišai, tenais kompozicija, ten istorija mokinės ir va tokius. Ir kažkaip atskirai laikydavau. Ta prasme, tos menus, o tas keitinimas būdavo, vis tiek, bet tu matai viską. Ta prasme, ten visus grafičius ir panašiai buvo toksai kaip... kaip pasakyti, kaip enjoying. Taip. Ir tenais, ta prasme, atsipaidavimas ir panašiai, ir taip atskirai laikydavau. Aš atsiprašau, Žydrūna, aš turiu tokį labai gan didelį klausimą, bet, man ir suveda tas su vaikais visas gliukas, žinai, tipo. Tai, nes aš tiek matau vaikų, vaikuosi tą patį, ką savį matydavau ir aš manau, mūsų tie patys metai, žinai, tą destroyant pasaulį, paišyti ten visur, tiesiog gliūčinti, tipo. Dabar, aišku, tokios laisvės gal nebėra, viskas žiauriai pasikeitė. Bet aš labai skatinu juos daryti tokius visokius dalykus. Nes man atrodo... Išsilaisvinti. Ir tas klausimas ir būtų, ar tai galvoju, kad gal tikrai buvo didelė tavo gyvenimo dalis, kodėl tapai tokiu laisvu žmogum ir taip supratai pasaulį. Jo, aš tą ir galvau, nes tas keitinimas irgi yra menas. Ta prasme, jisai susideda iš fashion, art ir gal kokio sport. Ir susideda viskas. Aš galiu tik tokį pasakyti apie save, biški narcizišką. Ir tuo pačiu ir sugriauti save įsižeisti. Aš visą gyvenimą norėjau būti skateris ir Klaipėdoje mėginau tapti skateriu, bet mano kojas niekada nevaldė skaito. Bet aš dabar esu labai daug metų longboarderis tiesiog. Važinėjau ir aš mėgaujuos tuo dalyku. Jis paprastesnis, nėra trikinis dalykas, bet cool beans, brother. Aš pasakojau F-kai prieš filmavimą, kaip šią vasarą sugalvojau, kad reikia pradėti skeitinti, žinai, ten vaikui 5 metų. Pirmiausia, tu labai geras snowboarderis dabar jau. Jo, šiaip man neblogai sekasi, bet jo, ir sugalvojau, kad reikia paskeitinti. Vaikas mano sugalvojo, aš sugalvoju, ir tipo su vaiku kartu paskeitinsiu. Ir ten buvo gal kokia, nežinau, gal 3-4 treniruotė ir mes nuvarėm į skateparką, bet mes su treneriu, žinai. Ir ta rampa, jinai tokia aukšta, žinau, gal tokia, man iki čia, žinai, ta rampa. Ir aš atsistojant tas rampas, sakau, žiūrėk, treneri, tai pašausi nuo rampos, jis toks žiūri, sako, blemba, žinok, dar gal nelaikas. Ką reiškia nelaikas, dar taip, kaip pasakė, žinai, tai aišku laikas. Ir aš, kai pradėjau važiuoti nuo tos rampos, tai mano priekinė koja pasiliko ant skeito, o galinė ant rampos, ir aš ten tokį špagatą padariau ir nusiplėšiau, ten turbūt gal raumenį. Ir čia linko veda, kad, žinai, kaip tai atrodo iš mano kaip tėvo ir iš vaiko perspektyvai, žinai. Iš mano kaip tėvo, blemba, čia va su sūnum paskeitinsiu, kaip faina, žinai, tipo, ir pačiam įdomu mokintis viską, o kai vaikui ateisas amžius, kada pasako savo draugam istorijas, sakys, blemba. Tėvas Lavonas buvo. Aš noriu Donato paklausti tokį, vis tiek, tai mūsų svečias labiau į jį susikaupkim. Donatai. Evaldas. Šitą būtinai įdėkit. Aš per dieną pernešu apie 60 vardų, aš girdžiu savo vaikų vardus. Tai bičiuli, Evaldai, kada pirmą kartą padarei kickflipą? Kickflipą gal kokiu... Bleba, nelabai pamenu, bet 13 metų gal 14. Tu ankstukas. Jo, ir atsimenu, kažkaip bandai ir pavyksta, ta prasme. Aišku, ten vargsti ir viskas tai būna, kaip ir nežinau su gyvenimu. Ten bandai, kuo daugiau įdedi, žinai.
Ir kai tu padarai, toksai kaifas. Tai kad neužsimirščiau to dalyko, man tai svarbu. Tu po to savo klausimų paklausinėsi. Ačiū. Man atrodo, mes visi šiek tiek užaugom ant džekesų ir matėm skeitų kultūrą ir tai buvo mums labai svarbu. Gal neklausiu tavo didžiausių pasiekimų, tavo didžiausia trauma. Nes geras skaterį pažinsi palei jo gerą traumą. Ja, aš atsimenu, va čia buvo istorija. Ta prasme, kai buvo minus 25 ar 28 ir pabėgom iš pamokų, paleido iš pamokų, nes ta prasme per šalta buvo. Tada nuvarėm į Indorą, turėjom Kėdainiuose ir tenais taip skeitinau, ten slaidą dariau, ten kickflip to 5-0. Mes tiek nesuprantam. Tu rodyk pirštais. Taip pašokė ir va taip su galinė šiem. Ir ten dariau, ten gal valandą be perstojimo ir maždaug paslidau ir ant rankos nukritau, visas svoris ant rankos ir tada alkūnė į kitą pusę. Atviroka? Ne, nebuvo atvira. Uždara, bet į kitą pusę persilinkė. Taip, rankytė. Ir jo, čia spėjau, mano didžiausia trauma buvo. Jo, o dabar noriu grįžti prie tavo meno dalykų. Sakei, mokyklai mėgdavai piešti iš realių dalykų visokių. Tu dailės mokyklą Kėdainiuose kada pradėjai lankyti? Kelintoj klasėje tu buvai? Tas ir aš nelabai prisimenu, kaip ten viskas, bet atsimenu, nuo mažens jau buvau. Paprastoj mokyklai, aišku, ten normaliai eini, o dailės, nežinau, gal 14. 14. O tai gerai, bet tu jau piešdavai iš realių dalykų, tos realius vaizdus jau prieš dailės mokyklą, ar čia jau kada pradėjai suprasti mokykloje ir tada pradėjai piešti? Ne, kai mokyklą eidavau. Tai čia jau būnant dailės mokyklai piešdavai, ne? O prieš tai būdavo tas klasikinis sąsiuvinių pripaišymas langelių, kai nesupranti matematikos uždavinio, tai tu jį bandai nupiešti. Biški būdavo, bet va tas ir buvo labai skirtinga, nes tie, kurie daro tatu, aš taip galvoju, nes paišo ten ant langelių visai ir patys mokosi. O pas mane buvo kažkaip nuo mokyklų ten prasidėjo viskas. Kažkaip ten darai tą, ir tipo, jo, ir su skeitu bėgi, atsipalaiduoji ten. Ir nuo tų mokyklų kažkaip yra. Ir kas po to, kai iš Kėdainių išvykai, kai sakė 18? Ir kaip prasidėjo? Ne, iš Kėdainių aš buvau nepilnametis, tada iš Čiurlionkę įstojau. Ir tada jau neakivaizdiniu vienus metus. Ir tada aš buvau su raudonais ryškiais dredais, ilgais. Sounds like you. Sounds like you. Ir tada tas direktorius sako, ten gaunasi, ta prasme, nori įstoti, tai turėtum nusikirpti plaukus. Čia tokios sąlygos Čiurlionkai buvo? Jo. Wow. Tikrai toks, aš atsimenu, aš dabar prisimenu prie stalo sėdinu. Ir gerai, ta prasme, aš gerai, kodėlgi ne. Ir ten skateparke draugas nukirpo ir pradėjau, ėjau. Ir tu padarei tokį žingsnį, kad įstoti šitą dalyką. Kokio ilgio dredai buvo tiesiog, kad suprasti? Blem, čia jau įdirbis. Bet tai kaip pats pasijutai? Aš galvoju, aš toks... Kad sistema tiesiog reikia taip daryti ir viskas? Ne kad sistema, bet pabandysiu tą dalyką. Kaip būna su manim dažnai, kad aš šoku, kur nežinau. Lendu ten, kur nežinau. Ir galvoju, gerai, atmesiu tą, toks tie plaukai, jeigu norėsiu užsiauginti. Va tokia kaina buvo įstoti? Jo, ir vienu žodžiu... Tai jo, aš ten mokiausi, užsiauginau plaukus, ten, paauginau, ten vėl nusidažiau tos plaukus ir maždaug pasimokinau ir išvažiavau į Angliją. Bet tu baigiai Čiurlionkę? 11 klasę. Kiek tu dar buvo likę iki pabaigimo? Tai viena klasė. Viena klasė? Aš nelabai žinau, aš galvoju, kad ten dar studijos šitas teisės. Nėra kaip profkė, nėra, kad daugiau turi 13. Ir aš ten bendrabutį gyvendavau ir jo, tas bendrabutis buvo... Aš, bičiuli, tą ir norėjau paklausti, kaip tavo, kadangi aš pats atvykėlis, gal čia daugam žmonių būtų svarbi, žinai, svarbus dalykas. Tu atvykai iš labai mažesnės vietos, į labai didelę vietą. Ir aš žinau, kas yra Čiurlionkė, ir žinau, kas ten per spaudimas ir liukai visi, žinai, tipo.
kokia tavo ta pirma reakcija? Ar tu galvoji, kad varai į svajonę ir kaip daugiausiai mano pažįstamų ir mokinių ir apskritai, su kuo aš dirbu, varau į svajonę ir patampu ir patenku į visišką pragarą. Kur žmonės pradeda nebemylėti meno, nebemylėti muzikos, nebemylėti visko. Čia ir Šimkinės skaitos taip pat. Jo, aš girdėjau, jo, ir pats buvau. Bet mano klausimas tau. Visi girdėjom šitą dalyką, o kaip pats jautėsi? Aš jaučiausi, kodėl aš labai gerai jaučiausi. Jo, nes aš ten iš Kėdainių, šiaip į Vilnių aš važinėdavau. Nu, ten savaitgaliais, ten iš pamokų pabėgiu. Tu gražus vyras, tau pasmergų tikrai reikia čia atliekti. Tai nuvažiuoju. Ar pas Bachūrų mane ten pagrindę, kaip sakiau, skeitinti, ten biškai pavažinėdavom. Tai galvoju, jo, gerai, kodėlgi ne, kaip sakiau, lendu ten, kur nežinai kartais ir rizikuoju, nu, kaip rizikuoju. Ir ten nuvariau, atsimenu, bet ten... Jo, aš grįždavau vėlai į tą bendrabutį ir manęs pradėjo neišleisti. Nu, kaip ten areštas vadinasi. Čia iš bendrabučio? Jo, ir tada aš ten, nežinau, ten pasiaiškinus rašydavau ir būdavo taip kartais net pasiemu skaitą į maišą šiukšlių įkišu ir einu, išsakau, šiukšlės nešu ir į katedrą. Man labai patiko viena istorija Danė. Žodžiu, kai mes ten turėjome irgi tokį filmavimą, tos pačios dokumentikos, žinai, tai biškai nulykinsiu informacijos. Tai pasakoja, kai Telšiuose, jo laikais, kai jis nuvarė mokintis į Telšius, atsakė, ten tuo laiku buvo visiškas bachūrinas, žinai, ten išeini į lauką, nori eiti į parduotuvę dienos metu ir tik kampais eini, nusipirkit greitai į mokyklą. Ten jo, sakė, klasiokai išsimėtė visur kitur, kur buvo laisvė, viską, jie ten varė, tūsino, gėrė. Sakė, o Danis, sako, Telšiuose aš gyvenau baimiai, sako, ir tas mane nuvedė iki meno ir viską, nes aš tiesiog turėjau sėdėti užsidaręs bendrabutį ir nuo ryto iki vakaro tik tai piešti, nes tu jau miestą nenori, žinai. Telšių toj meno mokyklai nieks meno nekėlė ir nesimokė, ten tiesiog mokėsi būti bachūru. Ja. Aš labai žinau tą mokyklą ir tai buvo, ne dabartinė, jokių būdų ne dabartinė. Aš baigiau mokyklą prieš 12 metų, žinai, tai ir mano balsinė buvo visai kitokia. Ir aš žinau, ką ir Telšiai turi, ką Šiauliai turi, žinau, bet į tuos miestus geriau buvo nepataikyti. Ten znait, kiek meno, atsiprašau už keiksmažas, kiek meno ten mokytumės ir dažniausiai tu to meno ten labai daug nesimokint, toks survival of the fittest. Bet kiekvienoj gal dailės mokykloj buvo tas survival of the fittest. Aš Eduardo Balsio menų gimnaziją pabaigiau. Mūsų pabaigė, tarkim, iš mano tos kartos. Tai 2 klasės buvo, apie 50 žmonių. Kiek aš žinau, iki dabar gal kokie 3 iš mūsų tik tai susimam dailę. Visi panikavo, išbėgo iš to pasaulio. Tai čia tiesiog toks straglas, geras straglas, kurį reikia apturėti, kad tu taptum kažkuo. Ne, tai aš su tą mokyklą tai visai, gerai. Ne, jie prižiūri vaikus, jie ten nepilnamečiai, ten aišku ir prižiūrėt turi, kad nenusivažiuotų, žinai, tai... Bet jo, aš nekreipdavau ten dėmesį daug ir pasimokai ten papaišai, išvarai, ten suskaitų paskaitinį tenais ir viskas normaliai, ką žinau. O jaunystėj, kaip atrodė jaunystėj? Koks bachūras būdavai? Aš dažiausi, turėjau dredus. Bet tokie kalbam iki 18, tai visai, žinai, paauglystės, tai visi skirtingi raištukai, batai ir panašiai. Buvau su languotom raudonom kelnėm. Pusė galvos buvo mėlyna dredai, pusė galvos šviesiai... Dead Kennedys. Jo, va tokie maždaug. Ir dažiausi ir sruogas ten juodai, ir emo, ir punk ten. Žodžiu, perėjai visas stadijas. Žydrūnai, pažiūrint į jį, ant tavęs randuočių nematau. Visai žmogus turintis randuočių. Tiesiog aš manau, kad daug pragyvenai visokių exchange'ų ir mėginai. Visko buvo ir nežinau, tai gerai patirtis. O, čia labai gerai, aš tai tik džiaugiuosi. Jokių būdų, blėti mumis.
Gerai, einam toliau. Baigiai 11 klasių Čiurlionį ir kas toliau? Aš visko negaliu prisimti, bet šią apytiksliai. Jo, tai apytiksliai. Jo, tai tada važiavau į Angliją. O gerai, tada tas trumpas momentas, kodėl tu nebaigiai 12 ir kodėl tu nusprendei išvykti į Angliją? Mama važiavo į Angliją ir galvoju, dar nepilnametis buvau ir galvoju, kodėlgi ne, vėl, žinai, lendi, kur nežinai. Jo. Ir maždaug gerai, o ten Anglijai, žinai, smagu, ten didelis miestas, Londonas, ir galvoju, gerai, tai bandom. Ir tada nuvažiavau tenais ir tada aš ten įstojau, kad į universitetą įstoti, ten kažkaip padarė programą, tai tą koledžą, pirmą Foundation Art and Design, tai tenais įstojau ir kažkaip aš irgi mokiausi ten, bet man su kalba buvo nekaip ant anglų, nes aš mokykloje nelabai ten išmokau tos anglų. Ir maždaug ir ta prasme varydavau į skateparkus, susipažinau su anglais, tenai skaitindavau ir taip pramokau kalbą, o tas koledžas man buvo kažkaip, nežinau, aš nepagaudavau, kaip ten viskas yra ir, kaip kažkaip, kai esi verčiamas daryti kažką ir tu atsiskaitinės tos deadline'us ir panašiai, tau ne viskas išeina. Ten, žinai. Tai ir kažkaip, dar su mokytu labai susipikau. Ta prasme, piešdavau viską gerai, ten mane laikydavau už mano darbus, ten viską. O su mokytu skulptūros biškį susipikau, nes aš ten pradėjau daryti, pradėjo tatuiruotės. Į studiją eidavau ir man daryti tatuiruotę ir jisai pykdavo. O tu buvai jau pilnametis? Jo, aš buvau pilnametis. Jo, atsiprašau labai, gal čia aš nesupratau žodžių. Svetimas vyras, tavo mokytojas, pyko dėl to, kad tu darėjai? Kad aš gaudavau tatu, aš jam su juo kalbu, žinai, aš su tais mokytais ten kalbu kaip su draugai, žinai. Taip. Ir sakau, čia pasidariau, žinai, ir ten jisai kažkaip nekęsdavo tų tatuiruočių. Bet, ta prasme, tu ateidavai su nauja tatuiruotė ir jisai nemėgdavo tavo tatuiruotės. Va čia buvau rožės 3 pasidaręs. O tai jis norėdavo su tam permėgoti, jis tavo kūną turėdavo kaip... Ne, jis kažkaip būdavo prieš tą visą tatu, gal judėjimą, gal kažkas tokio. Ir jis tai pirmas toks įžeidęs žmogus. Ir susipykdavo ir ten kažkada, bet aš ir biški, žinai, vėluodavau į tas klases, ten su skeitu vėl, žinai. Ir tą prasme aš kažkaip nebėjau, viskas atmečiau, žinai. Kažkaip... Ta koledžą visai? Jo, atmečiau. Ir tada kažkaip pradėjau į tą studiją vaikščioti, tada... dariausi tatu, klausinėjau visko, ir pradėjau ten su tatuiruotėm. Ir maždaug ten į vieną studiją, į kitą, ir tada dirbt pradėjau, ir pas tokį lenką dirbau. Palaukit ten. Aš net pamirštu, kaip ten viskas. Ir maždaug pas lenką dirbau, ir tada pradėjau vėl tą kursą, galvoju, gerai, aš dabar pabaigsiu. Tam pačiam koledže? Į kitą. Vėl Foundation Art and Design. Ne pas tą patį dėstytoją, žinai, pedukusi tokį. Bet man taip patinka klausyti, žinai, kaip žmonės sako, ai, tu čia išplūgęs kaip menininkas, Va taip turi būti. Ir ta istorija visa ir viskas, ką pasakoja, čia toks... Kaip visi bando, aš, pavyzdžiui, nesu menininkas, aš negaliu savęs vadinti menininku, aš esu realistas, aš darau realistiką, žinai, aš paveikslų netapau, nepaišau. Prie tavęs kitaip galim prisipis, žinai. Jo, bet, žinai, sako toks išplūgęs, ne, hebra, ta prasme, bet čia gerai, čia yra komplimentas. Taip, toks. Jo. Tai va, ir tada mokiausi ir galvoju, pabaigsiu aš tą Foundation Art and Design, nes aš tada kažkaip galvoju, gerai, dabar nugalėsiu aš tą visą, žinai. Tai kažkaip įlindau į tą koledžą ir viskas labai gerai sekėsi, nes kažkaip pajutau, kad aš tatuiruotės dariau ir tą discipliną, kai tatuiruotės pradedi daryti, ta disciplina atsiranda, nes ateini žmogus tą ir tą laiką turi ir... Paskui, nepasimu. Jis tau piršėsi. Gerai, čia karkaras skėti turi ant pirštų, tu pak bananą ir gėlių. Ne, ten mėnulis, bet aš paprašiau, kad padarytų per visą pirštą ir jis sako,
nu, geras meistras, ten, žinai, ir sako, geriau darom, žinai, mažesnį, bet sako, nes jeigu didesnis atrodys kaip bananas, sakau. Aš norėjau išpildyti. Atleisk, kad pertraukau pirmą tavo istoriją, po to dar pasijuoksim iš tatuškių. Nu, tai va, ir kur aš čia pabaigiau? Pamiršau. Dėl disciplinos. Jo, disciplina, gauni discipliną ir viską darai tada ir tada. Ir maždaug su tojais mokymais, kai būna mokyklos, visokie koledžai, ir ten labai disciplina svarbi. Aš tą pastebėjau, iš tatu gal išmokau disciplinos ir ten nemeluoti, visą laiką ateiti laiku, padaryti tada ir tada iki deadline'o viską. Ir tas pagelbė ir kažkaip ir mokiausi ir dirbau studijai. Turėjau labai daug, nu, tipo, nervo. Bet labai zaibys būdavo, nes koledže ten darydavau ir mix media, ir biški multimedia ant galo pradėjau daryti, nes ten pastoviai pushing the boundaries, ten tipo pradedi paišai, ten tą mokysi, dizainą, fashion ir tas idėjas visokias maišai. O su tatu irgi, tu gali tą stilių perkelti skulptūrą. Man tas patikdavo, kad aš darydavau vieną stilių ir tą patį padarydavau skulptūrai. Pertikė ir iš metalo, ir iš ten, nu, tas kaifą duodavo. O kai tau patinka, tu darai, gali ten daug daryti. Nu, ne tai pavargsti. O tu kai pradėjai daryti tatuiruotes ir po to vėl nusprendėjai eiti į koledžą? Ir jau pagavęs tą momentą, kad, žinai, tatuiruotis, čia jau tu jau uždirbi pinigus, kažkoks pagrindas jau yra, ar nebuvo tau toks tipo, kad, gal man čia iš vis nebereikia nieko mokytis, aš tau kalsiu tatuiruotis visą gyvenimą ir man nebereiks nieko daugiau rūpintis. Tai dar pamiršau, ką pasakyti, tarp kai mečiau studijas ir tada pradėjau vėl studijas, ten susipažinau su vienu tatuiruotoju, jis į Londoną buvo atvaręs. Ir su jos pažinau ir aš pasidariausi tatu ir jisai padėjo man stilių kažkokį išrasti, nu, save atrasti. Ir tą stilių aš kažkaip greitai, aš ten, kur ten skvote buvau, nu, ten, ir vien žodžiu, kažkaip atėjo labai greit, ten gal 20 minučių pabendravęs. Ir jo, ir kažkaip tas buvo spyri, žinai, kad tipo kurti ir toliau daryti. O kad nusisėdėti, aš kažkaip nemėgstu nusisėdėti. Nu, kartais būna nusisėdi, bet galvoju, kodėlgi ne. Ir dar prisiminiau tą mokytoją, kuris sakė, kad prieš tatuiruotes buvo. Žinai, ir galvoju, blemo, ko aš čia mečiau, žinai, davai, pabaigsiu. Žinai, ir jo, ir tada viską aš pabaigiau ir iki galo, ir ten toj studijoje, aš atsimenu, dirbdavau. Ir darbo pabaigoje, ten aš pradėdavau, tada darydavau namų darbus, ten labai daug duodavo, tam Foundation Art and Design. Tai darydavau toj studijoje darbą, žinai, ir jo, ir, ką žinau, laisvų laikų darai namų darbus, ten paišai ir tada, kai ateina žmogus, darai tatu ir maždaug taip. Po to koledžo į universitetą stojai, teisingai? Jo, tada breikas buvo metus kažkur, tai metus toliau dariau tatu ir tada įlindau kitą studiją tatuiruočio ir centre ten buvo. Bet tu per jas dvi ir dirbai, taip aš kaip suprantu? Ne, dar kaip tam Turpentan, kai dirbau studijai, tai būdavo, kad aš gaudavau atostogas koledže. Ir tada galvodavau, yra atostogas, tai galvoju, tada susirasdavau kokią studiją ir tenais varydavau, kaip ges. Tai per dvi. O ką pradžiai dirbdavai, kokius darbus darydavai? Kiek būdavai pajėgus padaryti? Bet būtent aš to ir norėjau paklausti. Tatuiruotės? Jo, tiesiog jo. Kaip atrodė tavo ta pradžia? Ar tu gavai save realizuoti kaip menininkas, tai kad tu mokys koledže, ar... Savotiškai kalbam jau iš savo dabartinės patirties, kai kalba žmogus iš dabartinės ir pasakoja, nelabai įsivaizduoju, atrodo iš karto darai kažkokius, žinai, savo darbą. Ne, kaip tik pradėjau, paišiau, aš tenais atsimenu, vargdavau, ten, ta prasme, dizainus bandydavau paišyti viską, bet
kai sutikau tą žmogų, kuris kažkokį stilių, kažkaip atsirado, tada jau pasikeitė viskas. O tu norėtum to žmogaus vardą, pavardę pasakyti, ar jis slaptas? Slaptas. Slaptas. Gerai, labai gerbiam. Tai va, ir tada ir kažkur baigiam. O apie universitetą klausiu. Tada padariau pertrauką ten nuo koledžo ir tada įlindau į universitetą. Ten buvo Fine Art Mix Media, kursas buvo 3 metai ir tada aš tada kažkaip reikia nuo tatuiruočių biškį, nes įlindau ten į studiją, tas Fine Artas, tai mokina kaip būti menininku, ten tu kuri, studija turi savo tenais kambarį ir tau ten... Kiekvienas studentas turėdavo savo tokią studiją? Tipo kaip kampą arba iš vis patalpą. Ir maždaug kuri, tai aš taip, man taip patiko, kad galvoju, gerai, aš įstojau į Unį, reikia gal biškį rimčiau, žinai. Ir tada kažkur 3 mėnesius ar 2 mėnesius biškį netatuiravau. Ir tada, žinai, prikūriau ten ir tada vėl pradėjau tatuiruoti, nes profesoriai, patarė, kad tai sako, tu daryk, tau geriau daryk. Ir tada aš pradėjau daryti ir pats labai norėjau daryti. Ir tada darydavau tos menus ir skulptūras, ir piešiau ten viską, ir kažkaip išstudijavau porą menininkų tenais. Kokį ten išstudijavau? Kas tavo favoritai jo? Tie mėgstamiausi, ką žinau, Pizza McDonald's, Takashi Murakami, Yayoi Kusama, tie gal, kurio spalvas tokias. Čia tavo stilius, man atrodo. Kokias spalvas, ryškios spalvos tenais ir tada suderinau su savim, kad apie save irgi galvojau, kad koks aš esu ir biški gal prie punk kažkokio stylio, žinai, ir tada tas pasikeitė, žinai, kai buvo abstract gal traditional, labiau toksai, kaip tas pirmas stilius gali būti kaip labai sudėtingas, sunku įskaityti, stiprus, o viduj yra nepyktis, bet kažkas dega. Ir tada ten prastudijavau ir maždaug pasikeitė į tokį pamišimą ir laisvą. Bet išlaikai bold lines. O čia buvo kažkoks tavo mene atsispindi kažkiek tavo gyvenimo etapai? Tai kaip persiverti viskas ir tada tą patį tu darai, gali skulptūrą daryti, tą patį mix media, tą patį ir tatuiruotės. Ir kaip studijavau visą laiką, aš tenais ir tatuiruotės irgi dėdavau. Ten eskizą kokį, žinai, kad ten gauti taškų. Nes kadangi ir studijai dirbi, ir toj studijai, ir toj. Ir kadangi dar po kitas bėgioji, tenais gauni professional practice, tipo turi dirbti kažkur profesionaliai. Tai galvoju, aš studijai dirbu. Tai gerai, aš tą panaudosiu. Ir tada pafilmuoji ir kaip tu tatuiruoji ten kažką, žinai. Ir vėliau, kai turi pushing boundaries su tais fine artais pastovi. Tai nieko nedariau ir sako, turi dabar kažką padaryti, ko nedarai, kad gauti taškų. Galvoju, gerai, ką čia. Ir tada, kadangi dariau parodas, ten vienoj galerijoje ir tada su to direktorium nuėjom, pašnekėjom, sakau, aš davai darysiu tatu, atsivesiu klientą ir darysiu tatu toj galerijai. Sako, gerai, tai išdėliau tos spalvotus piešinius ant sienų, tada pasikviečiau klientą ir tada padariau tokią kaip vietą ir aš šį tatuiravau, o tas direktorius filmavo ir tada ir nufilmavo ir tada aš palikau viską kaip tattoo installation. Instaliacija. Viską nešvariai, ten, žinai, gal kraujų nebuvo ten. Bet kad parodė tą kaip darbas vyko. Ir tada atvarė labai daug žmonių, tai to galerijoje šiaip turėdavo ir atvarė opening day. Ten buvo prigrūsta ir maždaug ant sienos su prožektoriu tą video paleido ir tą aš palikau, tą instaliaciją. Ir tie žmonės, žinai, ten, mums tai, kurie tatuiruoja, žinai, tai, žinai,
O tie ateina ir žiūri ten popieriuką, žinai, taip numestas, ten viskas mašinėlė ten. Ir jie, nu, bet buvo įdomu. Tai va, jie pažiūrėjo ir tą video padariau, nu, ir gavau taškų irgi. Aš norėčiau tada dar šiek tiek paklausti, aš pats kaip skulptorius, aš norėčiau tavęs paklausti apie to skulptūrą. Ja, gerai. Tu dabar ieškai skulptūrą savo. Aš Jūs duokit man atsipalaiduoti turbūt. Tai aš aišku, koks skulptorius, aš tiesiog menų mokyklą užbaigiau kaip skulptūrą savo baigiamosius dalykus. Tai aš, diplomatas kaip skulptorius, bet gal tai nėra taip profesionalu, žinai, tipo. Papasakok šiek tiek apie savo skulptūrą. Skulptūros vėl keičiasi pagal tatų stilių, jeigu vieną stilių ir kitą darai, tai jos, kokias darau skulptūras. Mėgstu metalą. Aš darydavau tokį... O metalą gali valdyti pilnai? Aš taip darydavau, kad, tipo, kadangi miksindavau painting, drawing and sculpture, tai tada tu nupieši, pavyzdžiui, ant skardos nupieši kažkokį objektą, veidą. Nupieši, tada tu išraižai su to, kaip tatų technika, žinai tas. Ir duodi rūkščiai išgriaužti? Ne. Ne ta technika. Ne, ir tada su juodu, akrilu pirmą išdaužai formą dar formą išdaužai ir su juodu akrilu ten. Ir taip gaunasi melancholika, ten sculpture. Įsivaizduoju, ką kitam žmogui suprasti, ką mes čia šnekam. Mes įmėsim nuotrauką. Būtų sunkoka, bet jo. Tai va tokias darydavau ir šiaip gražiai išeidavo. Ir tada, dar kai mokinausi, magistrą vėliau įstojau. Ten pabaigiau, viską geri pažymėjai, žinai, galvoju, Zaivys, ir man pradėjo patiktas, po koledžą man pradėjo patikti, nes man sekėsi ir kadangi ir ten būni, ir tu visur kuri viską, žinai. Ir pas mane tie stiliai keičiasi, žinai, ir mintis keičiasi, gal aš toks žmogus, ten vieną kartą toks būnu, kitą kartą toks, žinai. Tai viskas keičiasi ir tada, kai pradėjau tą Uni magistrą ir tada buvo koronavirusas. Coronavirus? Tai įstojau į tą Uni ir galvoju, ir ten launas buvo mažas. Ir galvoju, blemba, kaip čia dabar, kaip čia reiks, nes ten full time'as buvo, o Uni buvo geras, University of the Arts London, Chelsea campus ir Fine Artai, ir galvoju, kaip čia dabar susimėtyti viską. Tai nes ir dirbti norėjusi, ir šiaip užsidirbti, ir šiaip norėjusi tatų daryti. Ir tai va, ir koronavirusas smogė. Coronavirus? Jo. Smogė. Ir tada užsidarė universitetas, atsidarė studija buvo, tada daug dirbau, tada užsidarė studija, atsidarė universitetas, tada daug darbų universitete pridarydavau ir ant galo viskas atsidarė. Ir tada galvoju, blema, kaip čia įsuk, tai darydavau nuotraukas tatuiruočių, ką ir visą laiką darau, ir galvoju, kaip čia, žinai, nes turi daryti tai, ką tu pats nori, kad atsiprašau, tiesiog, kad visiems gal paaiškinti, aš šitą dar nuotraukas tatuiruočių darydavai. Savo kažką. Ne, aš klientą nufotkindavau nuotrauką ir galvoju, aš visą laiką fotkinę, žinai, ir galvoju, kaip čia ką, ir pagalvojau vieną vakarą, kodėlgi ne, žinai, padarai nuotrauką ir ant didelio lapo atšvieti, labai didelio, kartono. Ir tada iš to kartono gali su chemikalais biški ir tada padarai skulptūrą. Skulptūrą. Kadangi chemikalais išmirkai kažkaip ir tu padarai skulptūrą, kokią formą, o ten yra tatu. Ir tu išlankstai ir aišku, tas išlankstimas, kai su vienu ten mokytu šnekėjom, kaip mano smegenis dirba, tai kažkaip greitai ten, nes darydavau iš vakium, tas skulptūras darydavau, žinai, tos
kaip pasakyti, plastikas. Žinai, vakium įkaitinį. Aš suprantu, jo, bet įkaitinį ir ten greitai lipdai. Aš nežinau, kaip kitiem papasakot. Aš norėčiau tai pamatyti. Ar tu labiau jautei kaip origami, ar va kaip jo, plastiką? Greitai, tu neturi laiko daryti, tu turi sprendimus daryti. Jo, labai greitai, nes išžius ir tada sukėties. O tu nebuvai taręs parodos šito? Vat šitos technikos. Aš kad tavo vieną parodą, tai aš tikrai esu matęs, ten buvo daug spalvų, daugiau pastelinių, man atrodo, netgi kažkokių irgi iš statulų. Tu buvai statulų parodą darė savo. Jo. Skulptūrus, atsiprašau. Bet tu gal kalbė apie jeigu daug spalvų, tu nekalbė apie tą, kur tiesiog plastiką lyda butelių. Ne, aš dabar bijau, bet man atrodo, tu buvai daręs iš tokių plokščių, bet aš kažką esu matęs, tikrai esu matęs, tavo aš tai paieškosiu. Tai jeigu iš to plastiko, tai iš plastiko... Jisai daug kas slepia. Jo. Prisislėpęs. Tai iš plastiko, tai greit nulipdai iš to plastiko ir galvoju kažkaip apie multimediją, pagalvoju, kas yra multimedija, kai jis susideda mix media, kai susideda daug. Tai pavyzdžiui, nulipdžiau kaip koją iš to plastiko greitai, arba batą, ir tada jis sukėtėja, žinai, stovi 3D skulptūra ir tada foną uždedi kokį juodą, žinai, kaip levelę kokią, žinai, ir tu nufilmuoji užprojektinį kokį lietų ir žaibus ir tada čia idėja buvo konceptą. Tai tu tėvai miksini viską. Jo, ir tada nufilmuoji viską. Ir čia idėja, kad yra, kai tu baltą plokštę išlydai, tipo į tą vakium ir padarai formą, ir tada jisai kaip cloud, tipo, kaip debesis gali būti, nes debesį žiūri, nes tipo keičia formas debesyse, čia konceptas. Tai ir tie žaibai, tai va tokie, ir labai kaifą jausau. Svarbiausia, kad gerai. Svarbiausia, jo. Jo. O su man atrodo, ko mes visi didžiabybė ieškom. Jo. Kaifą to. Jo. Jo, ir dar mėgstu idėjas padėti savo darbus. Pavyzdžiui, irgi kai studijavau tam universitete, irgi dariau labai didelę ghost sculpture, tipo vaiduoklį, žinai. Okay. Nes ten kažkur apie 1 metus ar pusę metų ten išresin putoplastas ir rezinas ant viršaus ir tenais, labai ilgai dariau. Tai bet ten nulėkdavau į tą iš ryto, nulėkdavau, ten greit darydavau, žinai, labai greit ir tada pabėgdavau į studiją, žinai, dirbti. Ir taip vos ne pusę metų maždaug, žinai, taip grindinai. Jo, ir tada gaus, tipo, kai vaiduoklis pasijaučiu, žinai, ateini, padarai ir pabėgi, žinai, tai ir taip pavadinau. Tai dabar ten universitete stovi tas, ten didelė labai. Aš norėjau dabar paklausti šito, pavyzdžiui, iš parodų, kur dažniausiai keliauja visi kūriniai? Tai Italijoje buvo Rosso Kinabro galerija, UK Espesio Gallery, ir dar, ką žinau, ir kai darai ir maždaug eksponuoji, ir vėliau jie grąžina atgal, o kai kurie būna. Ok, o tu turi kažkur laikai savo kūrybą? Daržiniai kokioj Kėdainiuos? Ne, sodė yra, sodė nemažai, dar yra universitete pasilikęs didelis darbas, yra studijai Anglijai irgi, jo maždaug. O tiesa, kur tu evuk kuri? Kur tavo ta kūrybos zona, pavyzdžiui, paimk skirtingas šalis, Lietuvoje skirtingai jaučiu skirtingą zoną. Jo, tai va, ir kaip kuriasi kur? Ne, tiesiog kūrybos zona, aš savo baigiamą darbą skulptūros dariau tiesiog pas tėvą garažą iš jo metalo šiukšlių. Tai kadangi ten studijuoji, gauni patalpas ir ten tu gauni. Bet tai būdavo per COVID-ą, tipo, kad neveikdavo tas patalpas, negalima įeiti. Tai tada irgi galvoju, kaip čia ką. Ir galvoju, kodėlgi ne, tatų studijai darysiu. Tai dariau studijai, ten kieme. Ir ten nėra klientų paišai, ten dar ant popieriaus, žinai, pieždavau veidus ant popieriaus.
ir tada irgi su chemikalais, tipo labai didelio kartono, su chemikalais iš, aplaistai. Nes matai, man ir tada padarai formą ir tipo, jo. Nes man kaip skulptoriui, žinai, aš labai suprantu tavo darbo principą ir kiek tu turi vietos turėti ir daryti greitus sprendimus su rezina, su tam tikrais dalykais. Mano skulptūra yra čistas minimalizmas, grindas visiškas. Aš pasiemu paprasčiausias medžiagas ir iš jų išrandu, Žygimantas stovi su Power Armoro kostiumu, varhanai. Sveiki, Žygimantas. Žygimantas. Aš šiandien sakau, duokit ir būtinai šitą įdėkite visą podcastą. Aš šiandien su tiek vaikų prabuvau, man tiesiog sukas jau tą galvą. Ašgi užgaviu, nes aš irgi. Ir man visų jų vardas atsimint ir įsivaizduoju, kaip aš tos vaikus vadinu. Aš Gabrielę Žygimantu vadinu. Atleiskit. Ai, dar prisimenu, tu sakėjai, pavyzdžiui, man irgi sako, tau gali būti net, kad tu duosi iš vis kuo mažiau, žinai, ir tu padarysi labai gerą dalyką. Pavyzdžiui, tu, kai žmogui kartais duodi labai daug, visokių priemonių, žinai, to, tada jam sunkiau, žinai, galvoti. O būna, kad iš mažiausių kažkokių dalykų, paprasčiausių. Tai aš, brolau, nenoriu įsiterpti, aš tiesiog pasakysiu savo visą gyvenimo principą. Aš nuo pat savo, tik kiek atsimenu, paišiau visą gyvenimą ir iki dabar aš viską darau iš vadinamų šiukšlių. Mano dalykai nekainuoja visiškai nieko. Ir mano pagrindinis mokinius išmokyti, tu gali man atsinešti ukrainietišką akvarelę geriausią, žinai, kurios aš visą gyvenimą norėjau. Bet aš su tą vaikišką padarysiu pizdą, kiek geriau, negu tu galėsi su ją padaryti, žinai. Ir niekada tai nebuvo nei plastelinė, nei jokiose medžiagose. Tiesiog būk sąžiningas savo, žinok, kiek tu gali padaryti. Ir visą laiką, jeigu mėginsi daryti prasčiausiais peštukais pasiekti realizmą ir prasčiausiais flomikais. Ir žiūrėk, tu kažkokiu momentu tu tiesiog atsiduri tokiam levelį, kur kitas žmogus gali sakyti, aš turėjau viską, žinai. Aš markerių žiauriausius turėjau, žinai, viską. O tu tiesiog, jeigu gali su niekom padaryti kažką, man tai visą gyvenimą ir buvo tas, žinai, atsakymas iš nieko, išpešti. O aš greitai. O aš visą laiką taip ir būdavo, žinai, pas mane nėra to tokio labai didelio kūrybinio kažkokio išsireiškimo, žinai, man ten trūko ir žinių ir viską, aš lankiau tą dailės mokyklą, bet aš jas ir nepabaigiau, žinai. Bet tu tobulas technikas. Aš ant atruočių, žinai, galiu. Ten aišku, pasimčiau, kad aš galiu ten su pieštuku ant popieriaus kažką nukopijuoti, bet kaip aš kiekvieną kartą sugalvodavau, žinai, kažko užsiimti, tai pas mane, žinok, va tas ir yra, čia reikia nusipirkti geriausią va tą, čia dabar geriausią tą nusipirkti. Aš toks visą laiką bandau kompensuoti savo tos trūkumus, va būtent kažkokiais tai profesionaliais įrankiais. Tai čia tas yra pas mane tikrai. Ir čia visiškai natūralu. Va čia ir tas mokslo principas. Yra visi mes skirtingi, visi lygus esam. Tarkim, ką tu gali iš savo techninio žinojimo padaryti, aš niekada gyvenime net neįsivaizduoju, kad aš galėčiau sėdėti ir padaryti tavo tą tviruotę. Čia net neįmanoma man. Bet čia kaip ir kalbėjom, žinai, tas žmonių pavydas kažkam, žinai, vienas pavydė tam to, kur tas pavydė kitam šito, žinai, tam toks ir tas kelias. Tas pavydas toks grubus žodis, bet tiesiog gal ta siekiamybė visada žiūrėsi, žinai, kažkas didesnis, gražiau tatuiruotas, jeigu imant paprastus dalykus. Pas kažką papai didesnis. Ai, prisimenu irgi, kai sakei iš nieko, iš ko mažiau dalykų padaryti kažką, tai irgi ten kažkaip valgau ir galvoju, iš maisto davai padarysiu, tik idėjų reikia turėti. Tai irgi, pavyzdžiui, bananą paimi, atlupi ir ten išimi vidų ir įdedi newspaper, laikraštis. Į lukštą. Kur lieka forma. Jo, viduj tas forma banano, kaip newspaper, tą laikraštį suglamžai. Ir padarai, kad jo lukštas su to newspaper ir tipo banana news.
Bananius geras. Bananius, labai Ir, gerai. nu, va, tokių visokių galima, tiesiog kokią idėją šauna, atsiranda ir galima iš nieko. Kaip jums ta idėja, kur atranda skylę, tarkim, stalę, įkiša tą patį bananą pradžiai, makaronų kokių, viską uždaro medžiagom, nušlifuoja ir tu turi stalą viduje arba sieną. Nematėt šito gliuko? Ne, aš mačiau iš bomžpakių, kai viską Tai padarė. iš bomžpakių ir pradėjo šitą daryti ir pradėjo žmonės slėpti tiesiog, kaip tu gali kuo gražiau užslėpti plytoj, stale, medyje, metale. O kaip įdomu, jeigu Ai, mačiau, epoksido tai aplietų kažkaip maistą, ten. jis išliktų ar jis Jis sunyštų? išliktų viskas. Jeigu epoksidė tiesiog. Jisai fully užsidaro viskas. Tai nėra nei oro, nieko. Tas maistas tiesiog džiūtų ten viduje vakuume. Bet epoksidas jisai kaista pats iš savęs, įdomu, būtų įdomu. Jisai labai skirtingose situacijose kaista. Jisai šiaip tipo taip paliktas, jisai taip ir stovės. Jo. Tai yra mega medžiaga šitas dalykas. Grįžtam prie tatuiruočių. Jo, apie tatuiruotes, tik dar biški, jo, man bus labai įdomu paklausti, bet aš noriu, kad tu dar biški apie tą meną, žinai, man labai įdomu, dar turiu nebaigtų klausimų tokių, žinai, kas man tikrai įdomu. Jo, turėjai tikrai ne vieną ir ne dvi ir ne tris parodas, turėjai bent 3 Londone, 2 Romai, teisingai? Jo, ten siunčiau dar. Jo, tai ar yra kažkokia įsimintiniausia ir daugiausiai tau džiaugsmo suteikusi paroda? Ar ten kažkas, ar ten daug maž tie patys eksponatai keliaudavo? Kaip tai vyksta? Biškit trumpai va tą papasakok. Šiaip kaip parodas, profesionaliai darai parodas, tai imi artist residency. Nu, eini į galeriją ir ten dirbi maždaug. Bet aš tokių nelabai, aš tiesiog siūsdavau darbus, nes aš kažkaip studijai dirbi, galvoju, ten, man patikdavo daryti tos darbus, aš tiesiog susirašai, arba tau parašo ir susirašai ir tiesiog nusinti, o per tą laiką, kol eksponuoja, tu ten darai tatuiruotes. Jo, okei. Ir maždaug taip, jo, Gal atsiprašau, bičiuli, gal galėtume, aišku, tų pavyzdžių parodysim, gal galėtum apibūdinti ne savo tatuiruočių pasaulį, o būtent savo tą meno pasaulį, ką tu kuri, va taip, savo žodžiais tiesiog, kad išgirš žmonės. Tai maždaug noriu mixint tattooing ir fine art. Fine artas yra, kaip pasakai, kiekvienas fine art turi savo. Ir ta prasme, bet kas man labiausia patinka, reikia daryti tai, kas labiausia patinka, kad darytum tą dalyką. Tai skulptūros maždaug, tai skulptūra miksinu su drawing. O tavo paroda tik tai skulptūra, ar tu ir savo piešinių kažkokiu? Ir tapau. Tu darai bendrą miksą, ne? Jo, miksą. Maždaug gali piešti ir daryti iš to skulptūrą. Tu nupieši, pavyzdžiui, paprasčiausias dalykas ant lapo ir tu iš to gali padaryti kažkokią įdomią skulptūrą, tu turėt konceptą. Tai tavo toks gražus miksartas, ne? Tiesiog. Jo, tu viską miksini, nes tu esi profesionalas, kad gali suvaldyti viską. Tai jo, maždaug, kad pačiam patiktų, žinai, padarai kažką, ir pačiam patinka. Ir ką žinau, o su tom tatuiruotėm norisi miksint, tai maždaug irgi iš tų nuotraukų, žinai, ten galvoji, žinai, yra, pavyzdžiui, kai studijavau, siūlydavo, kad, pavyzdžiui, ant visokių rankų piešti, kur yra tos silikonės rankų, bet kažkaip man, nežinau, netikra. Man tas netikdavo, kad, pavyzdžiui, ant nuotraukų piešti, pavyzdžiui... Gėjas, fuck. Apsivačia, turi vieną. Gali atsisukti pasižiūrėti. Jo, bet gerai. Tai va, ir maždaug, pavyzdžiui, Dr. Lakra yra toks fine artist ir jisai paišo ant visokių nuotraukų. Ir maždaug jo parodą buvau nuėjęs, jisai susipažinau su jo, jisai labai toksai laisvas. Kažkaip nuvarėmės pas jo, aš sakau, sveikas, žinai, kaip nepasikėlęs, nieko, žinai, kaip
koksai paprastas, žinai, paišiant sieną, nu jo, ateisim vėliau, jo. Tai atėjom biški vėliau, kai atsidarė ir krūva žmonių ten pribėgo, jo, fotkinas visi su juo. Tai čia tie masteriai jau labai populiarūs. Nu, pats konceptas yra, pavyzdžiui, daro skulptūros būdą su Star Wars, ten maišo tas religijas visokias ir panašiai, ten už jį daro tas skulptūras ir visokias. O vat, čia užbėgo Algiukas už akių biškį, tai man tą įsimintiniausią savo parodą, kuri tau gal daugiausiai atnešė to vidinio kažkokio pasitenkinimo ar... Nu, kur jau buvai režisierius filmo viso. Nu gal, kai ten tatuiravau, gal tame, nežinau. Kada darai performansą tam. Šiaip jis labai gerai skamba. Šiaip norėčiau padaryti tokių performansų, kad ten, pavyzdžiui, su video galima žaisti. Pavyzdžiui, galima multimedia naudoti. Pavyzdžiui, vienas žmogus nusidažęs ten baltai, žinai, nu, nebūtinai nuogas ten nusidažęs, bet kad baltas būtų ir ten bėgioja ir ten su video ant jo užprojektinį, kad ten tipo lietus, griaustinis, žinai, ir jisai, pavyzdžiui, kai lietus, jisai tipo rodo, kad verkia, pavyzdžiui, kitas griaustinis, tai jisai va taip, žinai, nu, va tokios galima. O jūs bičiai žinot Riksardą? Riksardartą? Nu, pagal emocinius ir orus. Aš jumis supažindinsiu kažkada su Riksardu. Mes padarysim atskirą epizodą apie šitą. O žinot apie Brutal Black projektą? O, šitą tai žinau, čia ispanai. Mes tokius savotiškus sukam, žinai, kur tatuškės gali paversti visiškai kitokių dalykų negu įmanoma. Ten negrinai jau tikrina savo skausmo levelį. Brutal Black tai yra visiškai kitoks, nu ten skausmo levelis, bet tas tipo, kas dabar įvyko nesenai tatuškių naujienose, tai pirmas žmogus numirė po užmigdymo. Jo, bet mes tą jau apkalbėjom. Jo, mes apkalbėjom. Tai Brutal Blackas yra, nu, tu gali tiesiog mirti nuo skausmo pernešimo. Tai 3 meistrai su grebliais tiesiog, įbašina laikų. Su tokiais magnumais, tu nori skutą juo blackoutą tiesiog. Tu nori atsistoti, tau bam, puf, didelis bičius tave prispaudžia ir laiko. Ir nepaleidžia. Į akį. Jo, taip yra. Wow. Nematėt šitą? Ne. Aš atsiųsiu linką, žinau. Wow. Bet tai yra toks, susikaupkit, kad žiūrėsit Brutal Black Projecto nereikal žiūrėti. Jo. Tai specifinis. Gerai. Iš tų parodų įsimintiniausias, nežinau, ta buvo įsimintina, ten kita, ką žinau, kai ta Ghost paroda buvo irgi, buvo žmonių. Aš labai tą Ghostą norėčiau pamatyti. Tenais tipo formos tokios buvo, tipo ambiguous shapes, more imaginative ir less descriptive. Ir tu gali kaip nori įsivaizduoti, bet mano idėja yra. Bet kaip tu matei dabar, mes matei, kai dabar nematė, neturim pažiūrį, tu matei kaip Ghostą tą tokį tradicinė mūsų Ghostą su paklodėm užkritęs, ar kaip Kasparas vaiduoklis? Ne, kaip kokie 3 Kasparai. Maždaug tokia kaip rutulys. Kaip 3 Kasparo broliai tavo, bet susijungė. Susimalė, jos. Okay. Su tokiais. Ir maždaug... Entity kažkoks. Jo, ir su purškiamais dažais išpurškiau melinais. Ir tada akis visur uždėjau. O tiesa, iš ko pati medžiaga ir kokio dydžio galėtum taip? Dydis maždaug kaip aš. Žmogaus dydžio. Jo, ir maždaug buvo tas puto plastas, rezina, tą foil dėjau, rezina ir tada su purškiamais. Ja. Bet ilgas tas buvo, ilgas procesas, bet kaip ir kalbėjom gal, kad kuo tu labiau stengias, darai ir kaip tu pamatai tą, kaip viskas gaunasi ir kad tu gerai jaustumės. Wow. Nu, kuo daugiau dirbi, to... Labai daug yra prirašyta apie tavo meną, labai daug žurnalų yra atkreipę dėmesį ir kiek iš viso keliuose žurnaluose esi patekęs? Nežinau, aš neprisimenu. 15, keliasdešimt. O mes galim klausti, kad tokių brutalių klausimų, už kiek savo brangiausią darbą pardai, ne tatuškį? Ai, darbą, nežinau gal. Čia daug labai papasako.
Jau geras. O dėl žurnalų, tai jo, patekau jo ir kažkaip pradėjau, atsimenu, kai tatuiruotės pradėjau daryti, aš tenais kažkaip tą Skin Deep ten biškį, žinai, nuotraukytę būdavo, atsimenu, ir kažkaip visai, kodėlgi ne, žinai, kad pašėrinti savo darbą su kitais. Ir tada kažkaip su žurnalais pradėjau ten susirašai ir maždaug jie parašo, arba su juo, žinai, ir su jais susirašai. Ir tai prasidėjo, žinai, kodėlgi ne, tu šėrini, tu dalinies. Taip. Ir dabar netgi paskutinis žurnalas buvo praeitą savaitę, kurį tu pasipostinai, pasirodė, kad vėl įsikėlė. Flintas. Kokia to misija? Ar tu nori daugiau kažkur, kad pakviestų parodą padaryti tavo? Koks dabar tavo tikslas yra? Šiaip buvo. Ar iš vis turi tikslą? Man parašė ir aš sakau, jo gerai, ir nusinčiau nuotraukas. Bet čia nebūtent apie šitą žurnalą, aš apskritai apie tave patį, ne kaip tatuiruočių meistrą, mes apie tatuiruotis prieisim po pertraukėlės. O aš dabar noriu biškai išgliaudom tave kaip menininką, noriu iščiūpt tave. Tai kokia yra kaip tu matai dabar save? Kokie tavo tikslai yra? Aš kaip tikslų nelabai, bet aš noriu pašėrinti ir maždaug, kaip sakiau, lendu, kur nežinau. Ir maždaug, postinė. Ar tu kuri dabar kažkur kažką? Aš dabar su drobė paišau. Aš pas save namie dabar paišau su drobė, bet daugiau tatuiruotėms skiriu laiko, biški polsio. O drobė dažai, atsiprašau? Drobę, ne, aš nedarau. Aš darydavau anksčiau drobę, ten rėmus padarai, ištempt reikia ir panašiai, bet aš tiesiog nusiperku drobę ir maždaug paišai, žinai, taip švariai viską, žinai, kol kas. Ir Labai detalus esi, jaučiu, bičias, ne? Dėl ko? Gali atsėdėti labai daug laiko prie vieno darbo. Jo. Ir ne, kad kažkaip kai paišai, tu norisi greičiau pabaigti, bet kai įsigilini, ten gali... Ir maždaug su paišymu... Reikėjo. Negalėjau susilaikyti, žinok. Gerai. Sorry, čia. Tai gerai. Ofiso bairis. Ofisiniai visi. Tai maždaug kaip paišai su dažais, ten maždaug ir praktikuojas. Vis tiek midija kitokia, bet, pavyzdžiui, jeigu tu labiau į tatuiruotės susifokusavęs, tai tu iš to paimsi įkiši į tas tatuiruotės. Man labai patinka, aš iš savo pusės pasakyti, man labai patinka tavo... Aš tavęs nepažinau iki šiol, tik tais kiek, žinai, tipo, domėjaus iš šono. Žiauriai patinka, kaip tu kalbi, kad miksini visas medijas. Realiai mano irgi gyvenimas lygiai toks pats. Ieškoti, žinai, kur gali ką įkišti, į video formatą įkišti kliūvus visokį. Nice. Va tiek, pritrūko, kad pasakyčiau. Again. Padarom pertrauką? Jo, padarom pertrauką. Gerai, taigi grįžtam į eterį. Dabar kalbėsime apie tatuškės, bet dar noriu vieną užduoti klausimą, kurio nepaklausiau prieš pertrauką, kuris man neduoda ramybės, aš negaliu miegoti. Ar planuoji Lietuvoje parodos? Jo. Planuoju ir galvojau ir jo. Tikriausiai susirašysi su ko nors ir turėtų pasisekti. Klausimas, kad visiems, nes Lietuvoje nebuvo tavo parodos dar. Ne, nedariau. Aš čia kažkaip atvažiavau, kai UK, aš ten kažkaip tatu pradėjau daryti, čia spėjau nuo tų visų mokymų, nes ten mokymas būdavo kaip, tenais labai laisvai. Tu darai, kaip tu ką nori, bet maždaug ir tau padeda jie. Laisviau jauties ir tu kažkaip laisviau ir darai tai, ką nori ir atsipalaiduoji. O čia kažkaip, kai mokiausi, čia labiau tave sustumė, supančia. Tai aš TSFK ir noriu paklausti, ar tavo idėja kurti ne tik tatuiruotės ar paišyti, ką tu visą laiką darai, jinai atsirado tik tais tau iškeliavus į užsienį, ar tu jau pradėjai kurti tai Lietuvoje? Aš šiaip Lietuvoje pradėjau tą, galiu pasakyti, kaip praktiką, bet užsieny aš kažkaip, kaip tatuvą pradėjau, aš kažkaip daug labiau
daug labiau susikoncentravau į tą meną. Ir kažkaip kaip passion pasidarė labiau. Ir jo, ir maždaug darydavau, labiau mėgdavau tą daryti ir kažkaip susifokusavęs labiau buvau į tą dalyką. Beautiful. O bandysi kurti kažką naujo, ar kažką bandysi atsivežti iš savo jau buvusių parodų? Aš mėgstu kažkaip daryti kažką naujo pastoviai. Kažką tą atmetu, ką darau, ir tada kažką kitą darai. Tai maždaug aš turiu idėjų, kad daryti irgi skulptūras. Ir maždaug tai, ką tu padaręs nuotraukas, nes aš, nežinau, mėgstu aš tas tatuiruotės fotkinti, nes, tiesiog. Ir ta prasme, tu gali, žinai, kaip būna tas skystis toksai. Ir maždaug tą skulptūrą baltą, tai maždaug į tą skystį taip pamirkai. Ir tas kaip nuotrauka tau užsiklijuoja. Kažką su konceptu. Aišku, kiekviena tas idėja turi atitikti material. Tai maždaug sukombinuoji. Pavyzdžiui, ta tatu irgi turi būti gerai, sakykime, kokia pelėda ir tu pamirkai ir maždaug, tatu gal pelėda kokia, o tas forma kai medis koks. Ja. Maždaug va taip sumiksini, bet kažką labiau giliau, žinai. Geras, fantastika. Tai labai lauksim ir labai tikiuosi, kad tai neužtruks ilgai, nes tikrai verta pamatyti. Aišku, mes priseksim čia ir nuotraukų, fotografiją, apie viską, ką mes kalbėjome. Žmonės tada supras, kodėl verta pamatyti. Apie visus skirtingus dalykus, tai jo, fantastika. Kaip tau sunku buvo tai pradėti ir kaip sunku buvo įsivažiuoti šitą? Su tatuiruotėm. Taip, pirmą apie Angliją pakalbam. Tai Anglijoje kažkaip aš tada atsimenu, kai pabėgau iš pamokų, iš to koledžo, Foundation Art Design, ir tada su to mokytoju biškį susipykau ir galvoju, neisiu į tą skulptūros pamoką. Ir tada nuvariau į skate parką, ten dariau 360 flip over the gap. Ir tada... Čia labai rimtas yra tiesiog trukas. Nėra. Tai jo, dariau ir kažkaip tą kelieną kažkaip taip patempiau, taip į kitą pusę atrodo persilinkė, bet kažkaip kaip ir normaliai vėliau pasėdėjau, žinai, vėliau vėl darau ir vėl. Ir kažkaip žiūriu skauda, ten nuvariau į tą NHS ir sako, net nuotraukas nedarė, nieko ir ta prasme gerai. Ir kažkaip pagalvojau, blem, jau ten kažkokią traumą. Davė paracetamolio. Jo, paracetamolio. Tai jo, galvoju, kažkas negerai. Galvoju, kažką reikia keisti ir kažką daryti, kažkaip tą passion sulėti, tą meną, kur moku, kur mokyklose praktikavausi ir maždaug tą skateboardingą. Kažkaip pamačiau, kad tatuiruotės turi, kažkaip galvoju, gal pasidarysiu, padarė man ir man labai patiko. Tada pradėjau researchinti ten YouTube'ai, ten visur, žinai, ir su tom tatuiruotėm ir maždaug jo. Ir tada ant savęs papraktikavau biškį ir tada eidavau į studijas, tada klausinėdavau, biškį draugus padarydavau ant draugų ir maždaug pradėjau taip. O Evaldai, ir dar su to susipažinau su vienu, kuris ten padėjo kažkaip ir tada nuo jo, kaip tas stilius atsirado, kur sakiau, ir tada aš lindau į studijas. O Evaldai, ar tavo kaip skaterio kultūra, kaip skaterio, tiesiog gyvenimas kaip skaterio, tau atnešė šiek tiek daugiau prieimo prie tatuiruočių. Nes tu vis tiek būni tarp kitokių žmonių, tu labai daug kūno gali gauti, visi yra excited, kad kažkas pradeda tokį darbą. Ypač iš Hebros skeiterių. Iš Hebros skeiterių. Aš pats tarp skeiterių užaugęs, aš tikrai nesivadinsiu skeiterių, bet ta prasme, kiek ten mėsos turi ir kiek pagarbos turi, kiek gali, žinai, save iškelti. Ta prasme, vien kiek savo pradžią galiu pasidaryti tarp tokių žmonių. Tau buvo taip? Buvo, kad panašiai čia yra irgi su kitais, kaip meistrais ten dirbau, vienas kitas irgi ten skeitina. Ten maždaug būna, kad pradeda, kad jie skeitina ir maždaug keičia į tatuiruotės. Tai jo, vis tiek tas street, urban art ir... Čia visiškas kaip ir skaitinimas yra tikrai street artas, tas urban artas.
Ir mes arčiausiai jaučiu ir esam skeitinimo to viso, esam grafiti arčiausiai. Jo, iš grafiti ten tatuiruoja. Brutalizmas. Kai pradėjai, kiek laiko darėjai visokias širdutės užrašiukus ir Stay Strong, kada biški jau išsifiltravai, ką norėtum daryti, nes bent jau Instagrame, kas yra pas tave dabar, tai tos pirmos nuotraukos, kurias tu kėlei, jos yra kaip suformuotai. Netraditional, koks dar yra, plemba, ant liežuvio galo. Gali būti. Ne. Oh my god. Būk atsargus, nes daug ko yra. Jo, yra neotraditional, traditional ir... Koks dar traditional? Blemba, dar su Monika šnekėjom praeitam podcast'e. Nu, gerai, nesvarbu, paliekam, atsiminsiu kada nors. Koks dar yra traditional? Komentaruose parašys. Jo, parašykit komentaruose. Monika parašyk komentaruose. Jo, koks dar yra traditional. Nu, gerai, nesvarbu, paliekam. Tai, jo, kiek laiko truko, kol įsigrybinai iki to? Nu, truko. Koks? Nacių traditional. Nu, truko laiko, nes kažkaip aš ir stebėdavau, ten žiūrėdavau tas tatuiruotės, ten biškai patatuiruoji, žinai, ten kažkaip toliau, žinai, tą padarai. Nu ir, kol susipažinau su to žmogum, ten greitai, per kokių 20 minučių atradau save. Rimtai? Tai tiek tu tai reikėjo? Nu, va čia, ką reiškia, kai tu užsiemi menais savo dalį gyvenimą? Tu jau žinojai, tave tai reikėjo užklikinti. Jo, ir maždaug, kai tu, ne tai, kad tu ten tipo, o čia kažkokį darai, bet tau pačiam labai patinka, tavėje dega ugnis ir tu nori tą daryti. Tai tu ir stumi tos darbus ir tu atrandi žmonės, kuriem patinka. Ar greitai atradai savo klientų ratą? Ar jie greitai pamilo tai, ką tu darai būtent savo stilium? Nu, iš pradžių buvo draugai, bet buvo vėliau, kaip studijoje ateina klientai ir šiaip atsirinko. Būdavo, kad ateidavo ir grįždavo. Bet aišku, čia irgi darai ir tą. Ir tada jau keičiasi kažkaip ten. O valdai, kad nusekliai eiti, paklausė bičiulis, kaip atradai stilių, ką žmonėm daryti, o kaip atradai savo tą stilių, kas tu dabar esi. Aš labai daug ant tavęs Japanese arto matau tiesiog. Ir to traditional. Jo, traditionalas, bet visur pagrindas, kur žiūrėtum, visur yra pas tą Japanese artas. Tai... Nuo visų pradedant šitų dalykų ir visur matai visokius, netgi, žinai, kur mes gal netiek žinom apie kultūrą, bet jau gali atpažinti, iš kurios ryties tas dalykas. Tai ar tu pradėjai nuo Japanese'o, ar tu susijai Japanese'o? Man tiesiog patiko, nes aš biškai dirbau su Japanese tattoo artist ir man jie kaip žmonės patiko, nes irgi kaip žmogus turi patikti ir tada tas stilius yra toksai, aš negaliu paaiškinti, bet taip traukia mane. Mane traukia tiesiog. Taip viskas, kaip mane traukia kaukolės ir vabalai ir aš nieko negaliu. Manęs irgi, kai būna paklausti, sako, kaip tu išsirenki savo tatuiruočių meistrą, tai vat visiems atsakysiu, kaip aš išsirenku savo tatuiruočių meistrą. Ne pagal tai, ką jis daro, realiai, bet koks tai žmogus. Man iš tikrųjų va tai daug reiškia. Aš taip pat turiu ir Efkos tatuiruotę ant pėdos, kurį esu pavadinęs Putinuku. Ant pėdos viršaus ar pėdos apačios? Padas tai vadinasi. Padas, apačia, bet aš turiu ant pėdos, jo. O Putinukas, tai mes, bent jau pasvaly vaikystį, Putinukais vadindavom muilo burbulus. Nes išpūti, žinai, burbulą. Tai Putinukas. Jo. Ir pas Efką tarp jo dizainų pamačiau tokį gražų Putinuką, galvoju, aš turiu tai turėti ant savęs. Tai labai ačiū dar kartą, čia viena mano mėgstamiausių tatuiruočių. Čia man visiška vaikystė. Ir buvo pas tavę tų stilių, kai lygiai taip pat, kaip pažiūrėjusi tavo meno, tai, kad tu darai šitos instaliacijas visokias, viską vieną kartą yra vienoks, kitą kartą kitoks ir jis taip
tikrai skiriasi. Tai lygiai taip pat ir tavo tatuiruotės, tai kad tu pradėjai, tada kažkoks ten po to, kaip būtent tas man labiausiai gal patiko tai, kad tu darai pradžioj. Ir dar tas etapas, kai tu darai tą stilių, kaip va tą putinuką, kur būdavo tiesiog bold lines ir iš kokių 3 skirtingų spalvų burbuliukai, žinai, tokie sumėtyti. Tai kiek laiko šnekam, kada tau darė? Prieš kiek laiko tau darė? Nepilni metai. Nepilni metai. Jo, tai tu jau savo stilių įsiaiškinęs, bet čia nebuvo pradžia, ne kažkokia. Jo. Kada tu pradėjai? Kelinti metai čia buvo? Kiek klausiu, pats atsakyk. Prisimint. Gal kokie, nežinau, 4 metai, gal 3 kokie. Bet būtent tą stilių, kada pradėjai daryti. Kur jos. Viso tatuiruotės darai 10 virš 10 metų. Gali būti, jo. Gali būti. Nes aš kažkaip Ar daugiau? 2009, nes aš kažką skaičiau, kad apie 2009 kažkas sukosi. Tai va, nes meistro, kuris myli savo darbą, meistras myli savo darbą, laiko neskaičiuoja. Meistro, kuris myli savo darbą ir ypač dar paišo ir daro daug tam dalyke, paklausti, kiek tu metų ten straglini. Yra tikrai banas. Pačiam atsiminti banas yra smegenų. Pavyzdžiui, man irgi, žinai, kai klientai paklausė, kiek tu laiko darai, gerai. Tai ką man jam atsakyti? Tada, kai padariau pirmą tatuiruotę, kai man buvo 14 metų, tai čia prieš 19 metų. Aš pirmą tatu turiu tašką. Čia gal buvo 13. Kurią tu pats pasidarė, ne? Va čia, matai, tą tašką. Okay. Tai tu tatuiruoji 20 metų. Ne, bet aš pasidariau, aš neprisimenu, ką aš galvojau. Bet pats pasidarėjai savo. Jo, iš dailės Kėdainės atsimenu kažką, aš ten su tą datą ir tušą turėjau, žinai. Ir bačiau. Wow. Neprisimenu. O kaip dabar, man atrodo, visiems būtų įdomu tiesiog, aš manau, kad visiems šiaip šitoj laidoje klausimas tas įdomus. Tai nėra vasara ir mes visi esam su rūbais. Aš žinau tavo kūną, pavyzdžiui, tavo kūną nežinau. Tavo kūnas visas tatuiruotas? Ne visas. Kojos tatuiruotos? Taip. Tatuiruotos. Ko nesi tatuiravęs dar? Nesu priekio, galo. Korpuso ir galo, nu. Lygiai taip pat kaip aš. Nes man darė drakoną per visą koją, Japanese, ir aš su jo kalbėjau ir jis žiūrėjo pagal visą kūną, bet jisai UK gyvena. Tai va, ir pagal tą mes turėjom daryti, bet koronavirusas. Koronavirus? Jo, bet aišku, gali grįžti, žinai, viską. Gerai, kaip vertini tuos pradedančiuosius tatuiruočių meistrus, kurie jie turi ant plaštakų ir ant gerklės, viskas, daugiau niekur. Arba kaip reperiai visi. Jo. ant veidų ir... Nežinau, tai čia jų čia kūnas ir... Bet šiaip, aš... Gerai, pabūkim šlykštus. Man tai, pavyzdžiui, yra nesąmonė, visiška. Ta prasme, ant kiek turi būti bukas, įsivaizduodamas, kad tu atrodysi gerai, tipo, prieš ką tu čia bandai pasirodyti prieš panas, kad susirinktum daugiau laiko, kad pasidarai neturint kūno tatuiruočių, nesupranti, ką tai reiškia, kokią atsakomybę. Atitudas. Gal kažkoks čuvakas tiesiog sėdi miške ir jam pohu, jis neturi jokių Instagramų, kuris tiesiog nori būti medkirtys, tatuiruotom. Visiškai. Aš žinau, kad aš mėginau gelbėti šitos šitinos situacijos. Ta prasme, ateina, nori pirmos tatuškės, šauna ant kadro. Bet aš tiesiog norėjau būti geras. Nebūk geras šitom nesąmonėm. Jie net nesupranta, kokią atsakomybę. Man tatuiruoti... Man kitaip biški, nes nežinau, aš pasidarau ant veido, aš dariausi ant veido ir man kažką reiškia. Bet tu jau turėjai tatuiruoti, nebuvo ant veido tavo pirmoji. Aš vyrai tiesiog... Bet tai supranti, kaip tu turi kažkur tatuiruočių matytoj vietai, tave keičia kaip žmogų, nes žmonės su tavim kitaip bendrauja. Tai užtenka mažyčių ant rankos jo pasidaryti. Bet iš kitos pusės, jeigu tu eisi darbą, ten būna su darbai, aš irgi savo, koks žmogus, klientas ateina, aš
jeigu jisai 16 metų būna ateina, sako, aš noriu, čia noriu, čia ir aš čia perkalbau, čia kažkur dar. Aš būtent apie tą ir kalbu, žinai, mes esam kitą istoriją, žinai, mes tuo kvėpuojam, tuo gyvenam, arba kad aš ir nedaryčiau tatuiruočių, jeigu būčiau toks, koks esu žmogus dabar ir nedaryčiau tatuiruočių, aš vis tiek prisidaryčiau savo ir matomose vietose dėl to, kad aš tiesiog esu toks žmogus, bet kai ateina bičiukas, atvažiuoja su slyva, su bėmbu slyva, net nesu rankovė. Tave atpažint, žinok, nesakyk. Jo, tai man nesvarbu. Todėl, kad aš jiems visiems tiesiai šviesiai tą į akis ir pasakau, žinok, ką aš dabar šneku, kiekvienas klientas, kuris atėjęs su pirma tokia tatuiruotė, jis visą tą patį girdėjo, kad čia yra šūdas ir visiškai nesąmonė. Nesidarykit. Aš tiesiog noriu pertraukti. Aš dar turėjau labai mažai tatuiruočių ir išėjo tokia populiari labai grupė. All my friends are heathens, take it slow. Ir aš nežinau, kaip jie besivadina, tai buvo ganėtinai senai, kad aš jau daug metų darau. Ir jų kažkoks Leroy Kid ar kažkaip taip vadinasi. Jų pagrindinis vokalistas turėjo fake tatuškės ir aš... Blackoutą? Čia tas blackoutas, kur buvo? Jo rankos kaip pirštinės visiškai blackoutintos, tada per čia milžinišką juostą tiesiog kūne ir kaklas tiesiog blackoutintas visas. Ta, kaip man gražiai atrodo, atsiprašau, kad keikius, koks man grožis buvo. Čia buvo mano tas pirmas įkvėpimas, žinai, tipo kažką heavy daryti su savo kūnu. Aišku, nuėjau savo keliais, bet tada buvau žiauriai sužavėtas vien to principo, kad tavo kūnas švarus ir tu tiek leidi savo užsiblekautinti, žinai, savo kūno tam tikrose vietose. Nu, man tai atrodė meno kūrinys. Niekada nesmerkiu. Aišku, jeigu, žinai, tipo, niekada nenorėčiau rožės ant vienos rankos ir ant kitos liūto. Ir tada ant kaklo moters veido pasidaryti, žinai, nu tai, ble. Nuosis gaunas Adomo balys. Nu, nuosis gaunas, jo. Kada grįžai gyventi Lietuvą? Čia dabar yra kokie 3 metai. Link 3 gal eina. Kokius tu matai skirtumus tatuiravime, nes dabar mažiau galima pamatyti tavęs tavo darbuose? Tai jo. Nuo ko čia pradėti? Kodėl grįžau? Ne, kodėl grįžai, o skirtumą tarp tatuiravimo Anglijoje, kai tu buvai Londone. Blemba, bradau, sunku klausimų. Su visokių žmonių įdomių, kurie mėgsta tavo meną, kurie ateina, pamato ir jiems patinka. O lietuviai yra biški labiau konservatyvus. Žinai, čia labai teisingai pasakysiu, labiau konservatyvus. Ir tavo darbuose, aišku, ne visuose, tu vis tiek įkeli ir save. Žinai, bet dauguma dabar tavo keliamų darbų trūksta tavęs. Kodėl? Todėl, kad tiesiog paklausa tokia, ar gal kaip klausimą, aš nenoriu pakeisti jokių būdų, tu man pats pasakyk. Ar sunku Lietuvoje surasti, kas pilnai norėtų paimti gal tavo tą stilistiką, žinai, ne, taip... Aš galvoju, jeigu tu žmogus ateina, tu prieštarauja žmonės, tarkim, sako, blemba, šitą keiskim, šitą darykim. Ar fulį tave paima tiesiog? Ne, tai yra tokių, bet yra, kad ir fulį paima. Ką aš darau, tai aš darau tatuiruotės, ką jie nori kartais, bet aišku, iš technical side, ten nulaižai viską, kad ką gali geriausia. Ir aš to mėgaujuos irgi. Tu darai vieną liniją ir tu darai, kad kuo labiau perfect. Ir tu to mėgaujas, nes irgi ir maža tu galvoji gerą gali būti. Tada, pavyzdžiui, nu, jeigu darai, ten gali, pavyzdžiui, uždedu, kad ir labai mažą darai, žinai, kažką, gali baltų taškiukų, sniegas, ten yra kažką tokio, žinai. Ir, nu, vis tiek tu įdedi kažką, žinai, ten bandai įdėti ir panašiai, bet tu darai ir vėliau, pavyzdžiui, susirinki kokių žmonių, žinai, būrį, jau ten jau pradėt gali jau savo, žinai, o tą, ką darai, tu niekada nepamirši. Dėl ko aš šitą klausimą? Čia nesupraskit manęs klaidingai. Čia viskas yra dėl to, kad, pavyzdžiui, tikrai yra meistrų, tarp kurių ir aš, lygiai taip pat, aš keliu darbus tik tuos, kurie man patinka. Ir, pavyzdžiui, aš darau ir užrašiukus, ir širdutės, ir tikrai aš nesispjaudau ir nesakau ne. Aš praeitą savaitę dariau Polineziją ant krūtinės, tai, nu, o aš esu realistas, žinai, bet aš keliu tik realistiką, o tu... Keliu viską.
Atsiprašau, kad vos nesusikeikiu. Nes mes stengiamės nebesikeikti. Mes stengiamės nebesikeikti. Vertinkit ir parašykit komentaruose, ar jaučiat pastangas. Bet Žydrūnai, kam tikrai yra, tai man pohui, ką aš keliu. Gerai. Tai va, tai ir kas yra sveikintina ir drąsu ir man patinka, kad tu taip darai. Žinai, kad tu keli viską ir tu niekiek nesiparini, kad žinai, aha, čia aš darau meną, bet aš keliu ir tokius darbus. Žinai? Nu taip, kai pagalvoji, tas paprastas tu irgi gali būti menas. Nu, ta prasme. Ne, tai ir yra menas, aš tiktais gal biškai per drąsiai. Bet ar neateina nuo to, kas tu jau esi per žmogus, kiek apie tave įsiaiškinom, tu miksuoji tiek meno rūšių, kad padarytum savo artworkus kaip skulptūrą, žinai, taip. Tai nemanau, kad tu bijotum kažką daryti su tatuškiam ir postė, žinai. Vis tiek man... Skirtingas toks dalykas, aš tikrai nenoriu spėti apie tave, bet aš tiesiog, tu sutik arba nesutik. Bet man atrodo, kad tu nesi tas testeris, bet tu visą laiką testuosi save, visą laiką. Nes tame ir ateina tavo meninė ta pusė. Tu niekada nesustosi gliūčiant dalykų, žinai, suvesti jų. Ir tada ateina ir tatuškės irgi tas pats eina. Tu visada mėginsi kažką, žinai, tipo... Ne tu, bet ta prasme žmogus, kaip principas. Aš pats toks, blėt, labai... Parašykit komentaruose, tikrai stengiamės. Ar atrodo, bent jau matos, kad stengiamės. Nesikeik. Bet čia dabar tik trečias koks buvo, bliam. Ne, nu aišku, viską dedi ten, bet kažką vis tiek įdedi savo, žinai, ten... Ir maždaug, kad pačiam patiktų, žinai, ir maždaug toks laikotarpis, praeina tas laikotarpis, ateina kitas laikotarpis, žinai. Pavyzdžiui, atsikeliu iš ryto, toksai būnu piktesnis, tai žmogus ateina, tu nori pasidaryti, aš jam pripaišysiu daug, žinai. Ir tipo, nu, kai ateina žmogus, papišau porą variantų, sukalbi su jo vaizduotę praplėti, būna žmonių, kad ateina, sako, aš noriu to, sakai, o gal taip geriau atrodytų. Tas žmogus sako, aš net nežinau, kaip atrodytų, tada tu paišai, bet būna žmonių, kad atsivėrė, sako, gerai. Ir tu nupeši ir jiem tinka, bet būna žmonių, kurie nežino maždaug. Pavyzdžiui, kaip freehandą darai, tai irgi labai gerai, kad būna atviras žmogus, bet būna neatviras, tada ant lapo papaišai. Nu ir maždaug sukalbi, turi rasti su to žmogum ir intonaciją kitą šnekėt, nu, tipo suderint, bet iš širdies reikia, manau, ne feikint, žinai. Nu ir maždaug šneki, nes tu nori padaryti kažką, žinai, įdomaus ir tu taip, bet man atrodo pagal emociją, nežinau, kaip atsikeliu, taip ir kažkaip ten gali būti aršesnis, žinai, toksai aršus, tada iš karto tiesias linijoje, žinai. Ir bet sukalbė, aišku, kad padarai, kad patiktų žmogui ir tada ir pagal žmogų, tarp savęs ir žmogaus tatuiruotė yra ryšys. Tai ir kad sueitų, žinai, galai ir tada jo, bet aišku, būna žmonės, aš noriu to ir viskas, tai ir tu darai. Taip, kas dėkoju. Bet tatuiruotėse atsispindi tavo nuotaika. Gali būti, ne visose, bet būna. Taip. Man šitas labai patinka. Aš noriu tavęs to pačio paklausti. Čia labai svarbus dalykas yra. Ar tavo tatuiruotėse atsispindi tavo nuotaika? Atsispindi ne kiek mano nuotaika, bet kiek mano ryšys su klientu. Okay. Vat pas mane yra šitai. Aš žinau, kad jokių būdų mūsų kokybės klausimas nekinta nuo mūsų sąryšio su klientu, bet tu gali padaryti tam tikrų dalykų. Taip, tai čia tas tam tikras dalykas ir yra. Čia yra ryšys su klientu. Aišku, ten nepasakysiu, kom tai skiriasi, žinai, nepasakosiu, bet apskritai, žinai, kada... Ne, yra toks ryšys, kur jau suguli, žinai, su klientu. Jo, kur tu suguli, nu taip, tu gerai pasakai, kur tu suguli su klientu, žinai, o yra toks ryšys su klientais, kaip su mano pirmąją buvusią žmoną, visą laiką faitinė. Jis neleidžia man įsipisinėti, bet pats žiauriausiu šalį.
Fuck you. Oh, yeah. Tai jo, tas kariavimas su klientais būna, tu ten nori kažką labai kažkaip atsikėjo, ateini kažką gero nori padaryti. Ir maždaug, žmogui irgi kitas geras atrodo. Tas geras, žinai, tau geras vienas žmogui, kitas geras atrodo. Bet tu kažkaip bandai, kad įdomiau ir tu jam praplėti tą akiratį visą. Ir tu vieną nupieši, netinka kitą nupieši, trečią ir taip kariauji, žinai, piešdamas. Pieši, kol kažką suderini. Arba būna pieši 5 nupieši, vis tiek aš noriu to. Kiek ilgiausiai teko su klientu derinti dizainą? Čia irgi galiu... Ilgiausiai jo. Ilgiausiai. Bet tai labai priklauso, jeigu nugarą visą derinį, žinai. Ne, kad padaryt kažką savo. Taip. Tipo kažką įdomaus savo. Tai jo, kažkur valandą aš spėjau, gal porą valandų ilgiausiai. Bet kad nesiderinę, ateina žmogus, nesiderinęs ir tu per valandą išrasi, ne savo dizainą. Čia man irgi tie walk-in irgi gerai yra, nes tie... Kai būna užrašymas, tai tu padarai eskizą, ateina žmogus, nes per žinutės tai nesąmonė, ten susirašinėjai, žinai, rašys 100 kartų. Tai ateina žmogus ir sako, man tas gal netinka, ir tada tu vėl iš naujo paišai, tada vėl, o walk-in tai iš karto tu nupaišai, žinai, netinka. Pas mane tik walk-in yra, aš net jau tos praktikos senai nebeturiu, aš niekam nepaišau, aš neturiu laiko, aš paišau su mokiniais. Walk-in? Ir padaro. Jo, ir maždaug atvaro ir tu gali keis greitai. Atsiprašau, labai norėčiau net pasakyti, gal aš duosiu šiek tiek, bet taip stengsiuosi visų neatskleisti. Galvojam, kaip merginai padaryti, jai kuo jautresnę tatuškę, bet nuo jos pačios. Self-love. Bamba gliūčinu, aš gliūčinu visokius dalykus ir jis sako garsas. Ir aš galvoju, įsirašyk savo tiesiog palinkėjimą. Iki tūlika, aš neturiu girdėti. Iki tūlika įsirašyk savo palinkėjimą ir aš atitrekinau tą liniją, kaip jos garsas eina. Ir pisom. Wow. Abu stojom įsižiūrėjo. Aš nežinau, ką jinai savo palinkėjo. Jinai tiesiog norėjo self-love savo. Aš tokio dalyko nebuvau daręs, nors aš keistų dalykų. Čia yra neįtikėtina idėja. Čia šitą idėją, bet jos nekopijuokit, mes ją patentuojam. Dabar tavo klausimai mums. Po vieną klausimą. Net nežinau, ką klausti. Ar aš gėjus? Ganėtinai. Jo net neklaus kartu. Ar tu galvoji parodą kokią atidaryti su savo skulptūrom? Oi, labai galvoju, bet nesu skulptūrom. Mano skulptūros yra figūrinai. Aš darau labai nedidelis. Dažniausiai parduodu arba kolekcionuoju jas. Aš darau monstrus. Taip pas mane skulptūros nėra kažkas... dalykų, kurie, žinai, tipo, mano yra monstrai, tai turi The Thing Alieną, turi ir aš juos padarau iki detalių. Naudoju šiukšlės visada. Skulptūra yra mano toks didelis pomėgis, tiesiog, kad aš galiu su savo ranko monstrų sukurti. Bet apie parodą geras klausimas, nes aš labai daug metų galvoju, nes aš turiu tokią praktiką. Aš jau senai nebepaišau su pieštuku arba kažkaip, aš pasiėmiau milžinišką papiro lapą, kaip pusė to stalo, kaip visas tas stalas ir tiesiog grindinu. Su tušinuku ir kol išrandi visą tą piešinį, kol gaunas kažką, žinai. Tu viską mačiau savo akim. O tu tos monstrus darai, dėl ko monstrus? Tu savyje monstrą laikai? Ne, aš per daug geras žmogus. Aš visą gyvenimą mačiau savo viduj tokius dalykus savo smegenyse. Ir gal prasidėjo nuo labai mažens, mama visą laiką sakydavo, aš visą laiką rodydavau į spintą, į spintos tarpus. Tai iki dabar aš, pavyzdžiui, turiu tokį kaip fobiją, tokį nesveiką dalyką. Mano visos lovos, pavyzdžiui, miegamojo, jos neturi tarpo papačią. Mano spintos visada uždarytos, aš neturiu durų pravirų. Taip pat turiu tokį fetišą. Iki dabar, kaip gyvenu, taip, aš savo sapnus, aš labai blogai miegu, labai daug košmarų sapnuoju. Tai aš savo sapnuose galiu matyti tos monstrus. Ir kai aš anksčiau bėgdavau ir sakydavau, what the fuck, kas su manimi, aš matau to, žinai, ir tipo, atsiprašau už keiksmažodį. Ir mama, tėvai sako tiesiog,
blemba, reikia eiti pas daktarus. Nu, reikia kažką daryti, žinai, tipo. Ir aš niekada nesutikau. Ir man tas dalykas tapo per metus, kad aš savo fantazijoje, kai aš tamsoj matau kažką, žinai, kas lenda į mane, davai ateik, parodyk daugiau man. Ir aš matau daugiau tų galūnių, aš matau, kaip plyšta tie kūnai. Tai tavo ego. Aš tiesiog video tokį padaryti. Tu matai savo ego. Aš tiesiog nežinau, aš kartais žiūriu žmogų ir aš galiu matyti, kai žmogus perplėšta ir iš jo kaip iš The Thing, žinai, taip pradeda vartytis kitos rankos. Tai čia tu gal matai žmonių ego. Aš tai labai sureleitinčiau. Čia irgi šita mintis yra skolinta iš Danio. Jis čia pasakoja savo kelionį, buvo Peru ir ten ėjo visokius ritualus, jis papasakos. Danės ritualų gerų praėjo. Ir žodžiu, jo, čia gali būti ego, žinai, tu matai žmonių ego ir kuo didesnį ego žmogus turi, tuo turbūt didesnis monstras plyšta iš jo. Bet tai man labai padėjo tas vaizduotės dalykas, nes aš netiesiog praktikavau, ką aš galiu su rankom padaryti, žinai, tipo, bet aš tada pradėjau dirbti iš vaizduotės. Ir man, kai aš išmokau, pavyzdžiui... Mozgą lipdyk. Oi, aš monstrus kokius lipdau. Bet kai tu baigi žmogaus biologiją ir moki paišyti, žinai, pilną žmogų, tai tada gali suprasti iš savo tos vaizduotės, kokia modifikacija ateis. Ir aš dažnai darau su mokiniais tokias praktikas, sakau, duokit 2 gyvūnus, 3 gyvūnus kažkoks, arba duokit faktą apminti kažkokį. Tai paskutiniu, kur paaišiau, tai buvo šikšnosparnis voras ant tinklo sėdintis. Ir tokį black and white visai. Šikšnosparnis mutavęs voras, žinai. Ir to smegenis savotiškai jau gali daryti tokius dalykus, nes tu gliūčinai tokiuose dalykuose. Tai čia ir buvo tas, žinai, tipo, kai tu lovai miegi ir tau nemiga ir tu tiesiog gliūčini. Ir kartais būdavo netgi toks dalykas, tu tiek įsijauti savo fantaziją, kad prieini iki kažkokio levelio, kad tave išgąsdina. Tarkim, tu deep sea tiesiog pasinėręs, gliūčini, žinai, tipo, ir tas milžiniškas gliukas išlenda, kur tik tam tikri apšvietimai matosi ir tu supranti tau. Tai man tokie dalykai labai patinka, mane žiauriai kabina ir čia yra gal didžiausias mano visų skulptūrų įkvėpimas, visų piešinių ir todėl, kodėl aš mokytojas esu. Aš tiesiog, man pasisekė gyvenime pirmą girdėti iki labai daug metų, kad tu esi psichiškai nesveikas ir reikia gydytis ir tada tiesiog susikurti gyvenimą, kur aš gyvenu paišydamas monstrus ir toliau mokinuos paišyti monstrus. Klausimas kolegai. Jo, jau sugalvau, ką klausiu. Jo, čia tos vaizduotės būna, ateina į galvą iš niekur, jo, ateina ir ten... Jų nekontroliuoji. Jo, būna eini gatvę, ten kažką pamatai, idėją vieną ir tada galvoji, kaip sukurti. Ir būna galvoji apie... Arba tu nori sukurti, bet neturi idėjos, tada paimi kokių material, kokių dalykų ir tada greit sugalvoji ir tada darai, kad susisietų tas material su idėja, žinai, kad turėtų ryšį. Tai tau klausimas, ar tu gėjus? Kaip toli tu su filmavimu ir tatuiravimu galvoji nueit, ar ne tai, kad nueit, bet kaip tu ką nori daryti? Nu, maždaug su idėjų, kokių turi ateitį. Aš nieko negalvoju apie ateitį. Nes tu darai dabar tokios laidas, labai pagirtina, viskas. Ačiū. Bet aš jeigu vieną dieną atsikelsiu ir sakysiu, kad man atsibodo, tai gali būti, kad aš ir nedarysiu, žinai. O su to tęstinumu yra taip. Tai kas užsilikė yra man? Tatuiravimas ir snieglentės. Viskas. Daugiau viskas turi pradžią, turi pabaigą. Jo, tai čia nėra kažkokia tai prisirišimo, žinai, čia nėra mano tikslo iš to uždirbti pinigų, čia nėra mano tikslo iš to pasikelti kažkokį tai populiarumą, tai man yra įdomu paklausyti savo kolegų. Mes susitikę gatvėje arba studijai kažkokioj arba renginį, mes niekada nekalbėsim tokiom temom atsisėdę jo, o dabar mano tikslas yra, kad
aš noriu, man pačiam įdomu, man tatuiravimas yra daugiau negu tik tatuiravimas, aš noriu apie jį žinoti, aš domiuosi kultūrom, aš domiuosi tatuiruotėm, man patinka meistrai, yra labai gerų Lietuvoje meistrų, mes jeigu paėmus santykinai ten su kitom šalim, mes turim labai daug stiprių meistrų Lietuvoje. Ir kurie tikrai turi gerų ir istorijų, savo gyvenimo patirtį gerą turi. Ir žmonės mūsų tatuiruočių meistrus mato kaip tatuiruočių meistrus daugiausiai, žinai, bet nėra kažko giliau. Tai mano ta misija ir yra tokia, kad parodyti, supažindinti žmonės su savo tatuiruočių meistrus. Žinai, vat susipažinkit. Ir šiandien susipažinot su Evaldu. Aš norėčiau dar tą bičiulį pertraukti. Aš iš savo pusės pasakysiu, apie ką jisai yra. Dabar, kai su juo susidūriau ir pasibuvau šitos kelis epizodus, tai aš visai iš kito pasaulio žmogus, visai kitaip matantis tas tatuiruotės ir visa kita. Ir netgi kitaip aš ir visą laiką žiūrėjau į šitą dalyką, ką jisai nori daryti. Čia jo projektas yra. Ir jisai tiesiog ramiai, be jokio dalyko, kad kažkas į mumis žiūrėtų į mūsų veidus, ar kažkas mylėtų mumis, ar norėtų, kad mes būtume kažkas, jisai tiesiog nori edukacijos. Ir jis visą laiką tiesiog vieną tą paprastą laikę. Mes iš tikrųjų tiek toli esam nuo tų tatuiruočių, tiek daug apie mumis nežino žmonių. Ne taigi apie mūsų darbą, bet kaip mes užaugom ir kokie buvom. Tai aš manau, jisai tiesiog daro darbą, kurio dar nelabai buvo. Nekalbant jau apie tavo didesnius darbus, žinai, kurie dar tik išeis. Jo. Gyvenimo projektas. Dar tu daug turėsi gyvenimo projektų, bet pusės gyvenimo projektas gali būti. Ką, ir viskas. Iš tikrųjų labai įdomu. Aišku, aš dar vieną paskutinę tokią greitą. Prieš paskutinę, nes aš paskutinę. Tu paskutinę. Aš norėčiau tokią rubriką sukurti, nes mes jumis matom. Tai ką šitas blackoutas slepia? 3 rožės, kurias pasidariau. 3 rožės. Pasidariau pirmas tatu, mano buvo. Sakyk rožė. Sakyk rožė. Pirmas tatu buvo? Jo, mano pirmas tatu buvo. Aš net įsivaizduoju, kaip tas rožės atrodo. Bet jos gerai. Jos buvo geros? Jo, jos tokios. Arba tradicinės. New school, angliškos. New school, ačiū. Tas stilius, kurį tu pradėjai daryti pradžiai, kurie yra tavo Instagramo kaip pirmas nuotraukas, tai yra New School. Tai tos rožės nesuderėjo prie šitos tatu ir tos, nes jos, pieštos. Bet nebuvo tavo kažkoks gliukas. Jo. Ir tipo tos rožės tiesiog buvo iš flešo paėmę. Ne žmogus piešė, man atrodo, ten atprintino kažką tokio. Ir jos nebuvo tokios powerful prie tos ir tos. Tiesiog sugalvojom. Lengva rubrika. Taip. Nes pasidariau vieną ir taip eini, daugiau. Jo, buvo čia tikrai daug paliesta. Aišku, mes visi skirtingi, visokios gali būti, gal kažkas ir nesupras apie ką, bet kam reikės, tas ir supras. Žodžiu, nes kai yra tiek mažai laiko, bet noris išgirsti tiek daug, kartais nebespėjai visko jau pasisakyti, bet labai smagu, kad atėjai pas mus, kad mes sužinojom daugiau, sužinojom labai daug gerų dalykų, kaip ta virtuvė atrodo iš vidaus, tarkim, su parodom ir visą kitą, tikrai. Man tai buvo naudinga labai. Iš tikrųjų, brolau, gaila, kad su tokiais nuostabiais žmonėm, kiek jau buvo žmonių, tu turi tiek susmulkinti savo tą pokalbį, bet jūsų gyvenimas yra toks didelis, čia neįmanoma nei per 1, nei per 20 serijų parodyti, bet tikimės, kad žmonės nors šiek tiek to vidaus pamatė, pakalbėjom apie tavo meną, pakalbėjom apie tavo tatuškės, pakalbėjom šiek tiek gal ir apie tave, kažkas tave pamatė. Tai čia viskas apie jį. Bet tikrai, kaip ir per kiekvieną dalyką, blemba, sunku.
sunku net ir pasiruošus tempti ir mes turėtume sėdėti. Čia ne tempti yra sunku, o sunku sutalpinti viską į tokį. Tai tas tempimas ir yra. Aš matau, kad operatorius jau Lukas trepsi aplinkui, tai ačiū už kantrybę Lukui labai. Ačiū serija Algimantai už tai, kad atėjai padėti man susitvarkyti su šitą košę makaliočią, kas verda mano galvoj. Ačiū dar kartą Tomui Vaitkūnui, Onyx Tattoo studijai. Ačiū tau, kolega, už tokį pasiruošimą ir už tokią idėją. Svarbiausia, ačiū tau, ačiū, kad atvykai. Žinai, mano pasirašymas, atsiverčiu paskaityti apie jį daugiau, skaitus, ai, pochai, vis tiek viską išklausinėsi. Viskas, ačiū tau, Evaldai. Davai, Evaldukai. Ačiū labai. Koksai. Malonu. Įspūdinga. Wow.